Gerbėmėjai, gyvename ypatingą metą, kai kritiniais taškais pažymėta beveik kiekviena mūsų valstybės ir visuomenės gyvenimo sritis. Taip pat ir ekonomika. Jau kuris laikas ramiau atsikvėpę džiaugiamės, kad pavyko išvengti finansų griūties. Krizę suvaldėme, bet dar neįveikėme. O suvaldėme netgi daug geriau nei kokurios Europos senbuvės, eurozonos narės. Tai gera žinia. Ekonomikos augimas gerokai viršijo prognozes ir pasiekė beveik 7% rodiklį pirmame ketvirtyje. Tai įspūdinga naujiena. Tikiu, tą ilgainiui pajus ir kiekvienas Lietuvos žmogus, bet tik ilgainiui. Tačiau už vis svarbiausia netgi ne procentai ir rekordiniai tempai, o augimo šaltiniai. Pernai mūsų ūgis augo daugiausia dėl eksporto. Tai yra tik dėl to, kad kitose šalyse žmonės ėmė gyventi geriau. Šiemet pastebėme naują tendenciją. Atsigauna vidaus vartojimas mūsų pačių rinkoje. Pradeda atsigauti ekonominiai lūkesčiai. Tai reiškia, ima rastis ekonominio optimizmo. Randasi tikėjimu. Būtent dabar ypatinga prasme įgauna solidarumo idėją. Todėl atsigręžkime į tuos, kam sunkiausia. Atkreipkime dėmesį į kainas tų produktų, kurie yra ypač svarbus kukliausio vartotojo krepšelyje. Aiškinkime jų brangimo priežastis. O čia savo darbą turi atlikti konkurencijos prižiūrėtojai. Rimtai svarstykime minimalaus darbo užmokesčio klausimą. Dėl jo turime būti apdairūs, tačiau negalime būti užsispyrę. Tiesiekime pažadą atkurti pensijas. Socialinė sistema laukia realių reformų, o ne popierinių koncepcijų ar gairių. Padėkime verslui. Ypač tam, kuris investuoja į ateitį, sukuria naujas darbo vietas ir taip padeda valstybei žmonių lūkesčius ir šiandieninės ekonominės plėtros galimybės paversti realybę. Žinau, finansinės paramos ar didelių mokesčių lengvatų pasiūlyti šiandien negalime. Tačiau padarykime tą, ką galime. Prisiminkime savo pačių sumanimus, beprasmių suvaržymų ir biurokratinės nastos palengvinimo idėją. Verslo skatinimo priemonės. Deja, senokai nieko negirdėjome apie biurokratijos saulėlydžių ar verslo saulėtikio iniciatorių laimėjimus ar bent pasiūlymus. Ne 2020-aisiais ar 2030-aisiais, o būtent dabar, kai ekonomika įgauna potencijos, jai būtinas realus palaikymas. Todėl raginu visas ministerijas, tarnybas ir žinybas peržiūrėti ir inventorizuoti savo darbus, planus, gaires ir strategijas, bei rimtai susikaupti šiam darbui. Pagaliau susitvarkykime su šilumos ūkio problemomis. Ir pagaliau pradėkime statyti suskystintų dujų terminalą. Užtenka trypčioti vietoje. Tai neatidėliotina.